Sveiki, brangus klausytojai. Su jumis Aušra ir podkastas 5 minutės. Vėl namuose. Kaip Adome visi miršta, taip Kristuje visi bus atgaivinti, tačiau kiekvienas pagal savo eilę. Pirma Kristus, po jo priklausantis Kristui jo atėjimo metu. Pirmo laiško Korintiečiams 15 skyriaus 22 ir 23 eilutės. Siūbuojant žemei, blyksint žaibams ir dundant griaustiniui, pasigirsta Dievo Sūnaus balsas, kviečiantis miegančius šventuosius. Mirusieji išgirs tą balsą ir tie, kurie išgirs, gyvens. Visa žemė skambės nuo eisenos didžiulės kariuomenės, kurioje bus žmonės iš kiekvienos tautos, giminės, kalbos. Visi prisikelia iš savo kapų, tokio paties ūgio, kokį turėjo mirdami. Adomas, stovintis tarp prisikėlusių, yra aukšto ūgio ir didingų sudėjimų, tačiau šiek tiek panašesnis į Dievo Sūnų. Jis yra ryškus kontrastas tarp jo ir po jo sekusių kartų. Taip yra aiškiai parodoma žmonijos degradacija. Tačiau visi prisikelia su amžinos jaunystės energija ir gyvybingumu. Visi trūkumai ir netobulumai palikti kape. Atkurtame Edeno sode, vėl gavę priėjimą prie gyvybės medžio, atpirktieji užaugs iki pilno ūgio ir pasieks pirmykštę šlovę. Ore sklandant triumfo ir garbinimo šūksniams, visi atpirktieji maloniai kviečiami į Dievo miestą. Tuojau susitiks abu Adomai. Dievo Sūnus su ištiestomis rankomis pasitinka žmonijos tėvą, tą, kurį jis pats sukūrė, kuris nusidėjo savo kūrėjui ir už kurio nuodėmes gelbėtojo kūnas dabar nešioja nukryžiavimo žymes. Atpažinęs vinių žymes, jis nepuola į Viešpaties glėbį, bet nusižeminęs krenta prie jo kojų, sušukdamas: Vertas yra avinėlis, kuris buvo nukryžiuotas. Gelbėtojas švelniai jį pakelia ir nukreipia jo žvilgsnį į Edeną, į namus, iš kurių jis taip seniai buvo ištremtas. Visą šį susivienijimą stebi angelai, kurie Adomui nusidėjus liūdėjo. Jie džiaugiasi, kada Jėzus po savo prisikėlimo pažadėjo, kad atvers kapus visiems, kurie tikės į jo vardą. Dabar, matydami, kad išgelbėjimo darbas yra atliktas, jie prisijungia prie šlovinimo giesmės. Su jumis buvo podkastas 5 minutės ir Aušra.